Dar kartą labas vakaras, krepšinio aistruoliai, Pasvalio pieno žvaigždės, Šiauliai netrukus BetSafe LKL rungtynės. Mes iš Jonavos keliamės į Pasvalį, nacionalinės krepšinio lygos finalą. Keičia BetSafe LKL rungtynės po 14.3 taško, o tritaškius meta 44% tikslumu. O štai čia ir sugrįžėmės. Arbitrai neregavo. O čia pirmasis Vytauto Šulskio bandymas iš toli. Rytas klysta lygioje vietoje. Išradingas Igno Vaitkaus metimas ir Arminas Turbutis. Yes. Tai daug kargi ką pasako apie... Buvo pasiruošęs kovoti dėl atšokusio kamuolio, bet Lekūnas pataiko. Yra Aleno tritaškis. Oinas neblogai gynasi, toks jo yra pagrindinis pliusas Šiaulių sudėtyje. Taip. Ir... Udras greitoje atakoje, bet apie Bovina pabaigs. Karolis Lukošiūnas pameta kamuolį, Žygimantas Kučas čia 3-1, pasvaliečiai gražu. Dagoberto Penijos perdavimas. Vytas žaidė labai naudingai. Čia Lukošiūnas. Lukas mesti aukštą trajektoriją. Ir Šiauliai jau gali įsiveržti į priekį. Evaldas Šaulys pataikė tritaškį šiandien, pataiko ir antrą. Ir dešimt. Kristupas Žemaitis iš trijų taškų zonos, taiklus metimas ir... Tritu ir Lekūnu. Geras perdavimas. Evaldas Šaulys, kilogramų tankas, o čia greitas pieno žvaigždžių išpuolis. James Tritas atlieka rezultatyvų perdavimą. Mesti abi nemėgsta gintis. Kristupas Žemaitis iš toli. Pajautęs metimą. Taip. Kaip ar tik laido žaidė Žemaitis Vaitkus, bet dar gali Šiauliai ir... Iki galo, Ignas Vaitkus nuo kranto iki kranto ir... Ir dar vienas šansas Šiauliam. Ką išdarinėjo? Kosmosas. Nebus įskaityti taškai, bet šitas epizodas tarsi parodo, kaip nesvarbu viskas čia. Taip, žaidžia Jansi Geisės, galbūt Gediminas Petrauskas labiau pasitikės Karoliu Petrukoniu. Trybelio gerbėjus. Ignas Vaitkus, dar kartą klystas šeimininkai. Kaip lietai grįžta į... Vieną iš dviejų pataiko, tačiau Šulskis ima kamuolį ir gali 4 taškus. Vienos atakos metu pelnyti pieno žvaigždžių krepšininkai. Petrukonis! Lekūnas. Pomenas norėjo išprovokuoti pražangą. Šulskis! 3 taškai, trečiasis lygos. Taip mažai taškų, tai aišku nuo to, kad šis žaidėjas uždirba labai labai mažai. Ir to pačiu tai yra vienas profesionalas. Kai, Šaulys, kaip gražiai prasiveržė arčiau krepšio. Gali pasivyti varžovus. Šulskis. 3 taškai baigėtis trečiajam kelniui. Dagoberto Penija pataikė 10-ąjį pieno žvaigždžių tritaškį metimą. Čia Antonas Udras. 2 taškai ir pražanga. Svetas Alenas palieka už nugaros. Karolį Petrukonį lieka laisvas. Kristupas Žemaitis. 3 taškai. Karolį Petrukonį įmestas kamuolys. Frankė, reikia pataikyti. Yra. Vipsiūnas gerai įmestas kamuolys ir Bučiui. Puikiai žaidžia puolėjų tandemas. Bandė kovoti dėl kamuolio. Šiauliai jau skuba į priekį. Septas Alenas atstato 12 už šį sezoną. Arminas Turputis, 2 sekundės atakai. Lukošiūna. Pelnė po pratesimo. Viskas jau čia tikrai taškas. Rekordą ar darys tai? Taip! Darys! Taškai! 111, 97. Pasvalio pieno žvaigždžių komandos plane gynybos šiandien nebuvo. Šulskis nepataiko. Abi komandos kartu sudėjus pelno daugiau nei 200 taškų. Na ir...